Tai pristatysiu šiandien mūsų dienos svečią, aš labai džiaugiuosi, kad Giedrė sutiko ir prieš Velykas atvažiavo švęsti pas mus. Tai va, Giedrė Kilčiauskienė, kas nežinot, kas su tokia yra? Nesakykit, nes daug kas nežino. Ar nedrįstat prisipažinti? Žinom. Giedė, tai gal kažką tu apie save? Taip, aš apie save tada pasipasakosiu. Tai aš visiems linkiu malonaus ir gero laiko. Būkit drąsūs, klauskit, domėkitės, viskas, kas įdomu. Dalyvaukit ir pasimkit viską iš tų poros valandų, kiek mes čia turim. Aš noriu pasakyti dar. Aš pasakysiu, kas yra Giedė. Tai Giedė Kilčiauskienė yra krištolinė balerina statulėlė. Balso ir išvaizdos. Tai va, aš esu mama, devintokės, palikau dabar dirbti, prižiūrėti gyvūnų, jeigu nepadarys zoopaką. Ir esu vokalo dėstytoja Vilniaus kolegijoje, esu dainininkė, dainų autorė, dainavau anksčiau grupėse Empty ir Pieno Lazeriai, dabar daugiau dainuoju džiazą, savo solinę autorinę muziką. Pačiu papasakosiu, kaip aš viską taip pradėjau, bet atgulinę tvarką, kad nu, kažkokį aštresnį įspūdį jums palikti, kaip viskas kartais gerai baigėsi su didelėmis nesėkmėmis. Žodžiu, šiuo metu aš turiu kažkiek bravo statulėlių. Turiu mamą apdovanojimą, kaip metų vokalistą 2013 metais. Labai fainai viskas, ne? Turiu pusantro etato darbo Vilniaus kolegijoje su labai labai fainais studentais. Koncertuoju maždaug kokius 3 kartus per mėnesį, kartais 4. Kaip tokiai mažai šaliai ir kaip dainininkiai, kuri nesirodo. Per teliką, aš manau, kad tai yra labai gerai. Žodžiu, atrodo, kad sėkmė. Pabaigiau magistro studijas edukologijos universitete 2 metus. Prieš tai 2 metus tam pačiam edukologijos universitete išsilyginau bakalauro studijas, nes dar prieš tai mokiausi Vilniaus kolegijoje 2 metus irgi, nes iškart į antrą kursą. Priėmė, o prieš tai 5 metus mokiausi Kelpšoj, aukštesniojo mokykloje, nes tokia buvo sistema. Tai čia kiek metų gaunasi? Ai, prieš tai 10 metų Veronkiai. Tai 10 metų, tada 5, jau 15 metų, tada 2, 4, 6. 21 metai muzikos, ir žinot, kad muzikoje tas svarbiausia. Dvarionkai tas pats solfedžio, kolegijoje tas pats muzlitas. Ir nu, tie kompozitoriai jų daugiau neatsirado, suprantat, nu, viskas taip pat. Ir dar plus, po 12 klasės, kai aš stojau ne iš karto į Kelpšą, aš stojau į edukologijos universitetą, kaip tik muzikos mokytojo specialybėje buvo atsiradusi. Ir aš tokia pasitinkinti savimi, kažkokie konkursai laimėti, labai visą fainą, aš neįstojau, nes man pasakė, kad aš nemoku dainuoti. Ir tuomet, po 12 klasės, kur jūs maždaug tokio amžiaus, kur lyg gali būti, kad jūs ir žinot savo kelią ir tikslingai einat daugumą link to, ten po darbo su čekasinu, taip toliau, man pasako, kad aš nemoku dainuoti ir aš užsiparinu. Ir mama sako, taip, bet tu įstoji laisvės klausytojus, aš mokėsiu už mokslą, viskas gerai. Apsižinsiu dabar. Ir sakau, ne, viskas negerai, viskas yra blogai, aš nemoku dainuoti. Ir aš tada įstoju mokytis lietuvių kalbos. Tai yra labai gerai, nes aš dabar galiu savo tekstus kažkokius pasirašyti ir visą ką. Bet aišku, aš tos lietuvių kalbos pasimokiau lygiai 1,5 metų, nes tai yra tikrai, tikrai daug sunkiau negu kad muzika. Tai va, tai jeigu jums kartais taip atsitiks, kad
kažkas sustabdys jūsų pakankamai lygų ėjimą, jeigu jūs dabar žingsnis po žingsnio ir to einate. Gal ir nieko to, gal kažkokia maža pauzė, bet jūs jau turite kiekvienas, nu, niekas iš jūsų muzikos jau nebetins. Nebetins, jūs galite ją vėliau po 5 metų pasiminti. Kad jūs esate labai laiminti ir labai labai tai vertinti. Jeigu rytoj pamiršit, prisiminti kada nors po 10 metų. Tai va, tai čia toksai trumpas prisistatymas apie mane. Aš noriu jūsų paklausti, žinot ko, ar jūs čia besimokydami, ar jūs turite improvizacijos kažkokių reikalų? Ar improvizuojate? Taip. Tu supranti, vakar kolegijoje kaip tik buvo improvizacijos įskaita, nes yra atskiras dalykas kaip, nu, kaip improvizacija. Ir vokalistės fainos ir bernai vokalistai faini, nerealus, nerealus. Reikia improvizuoti, tirta, tirta ir dreba, dreba visi. Ir aš nu, klausiu irgi, nu, kame reikalas, viskas puikiai. Ir sako, nu ne, nu ta improvizacija, tai nu tokia nesąmonė. Ir tada aš jiems sakau, žinot, improvizacija tai yra muzikantui rentgenas, kaip pas gydytoją. Ane, vizualiai tu turbūt labai gerai atrodai, bet kai tau padaro rengeną, tai gali viską viduje sužinot, kas tavo viduje. Tai aš galvoju, kad žmogus improvizuodamas parodo labai daug savo muzikinių skilsų, įgūdžių visų. Aš rašiau magistro darbą, kuris vadinasi improvizacijos motyvuojantis vaidmuo, mokantis teorinius muzikos dalykus. Tai ta prasme, dariau tyrimą šitam Gruodžio konservatorijai ir Tallat Kelpšos konservatorijai tarptų mokinių, kurie mokosi improvizacijos ir tarptų, kurie nesimoko. Ir žinau, kad man pavyko klausimą, kurį aš kėliau, kad ar tikrai tie, kurie mokosi improvizacijos, jie labiau supranta, dėl ko jie mokosi sorfedžio, dėl ko jie mokosi muzikos literatūros, dėl ko jie mokosi harmonijos. Ir iš tikrųjų taip ir gavos, nes į tą dalyką sueina viskas. Tai va, tai šiandien aš ir galvoju, žinot ką, labai gerai, kad nu, kažkam galbūt sunku, kažkas gal mažiau prisilietas. Aš noriu jūs pakviesti, nu, nebūtų ne visiem reikia, bet būtų faina, kad kokie 10 žmonių ateitų pristatyti alternatyvus, jisai labiau skaitosi, improvizacijos metodas pagal tokią dainininkę Rajaną, jinai ir vokalo mokytoja yra, dainavusi yra su Bobby McFerrinu. Aš visą laiką, kol nebuvau jos vizualiai mačiusi, tai galvojau, kad ji yra juoda odė, bet jinai baltų balčiausia tokia senučiukė, bet balsas labai juodas. Ir tas metodas, jis taip patrauklus tuo, kad visą laiką dainuojant į lydį sėkmė. O kada lydį sėkmė, tada jau ir nebaisu. Na, ne? Ateikite ten kažkiek žmonių, gerai? Kas yra vokalistės ar vokalistai? Tai jūs būtumėjai. Thank you.
tarkim, kūrinį ten fainai įsijautęs, visą ką, ateina laikas improvizuot, užsimerkia. Ir žodžiu, visiškai bus skirtingi dalykai, nes labai labai galvoja apie ką, per mažai galvoja apie to bele ką dainuoja. Bus, ko gero, nepatogu, nes mes lietuvaitės ir mus stebi, bet nu, pabando, aš žinau, tai kaip jau blogai. Pratimas vadinasi sielos daina. Jums yra, nu, jūs turite tokį pasiteisinimą, kad tarkim grojat ką nors savo mokytojui ir sakot, nu, bet namuose man tikrai gerai išėjo. Pasiklasinti, ne? Nes namuose mes turim savo aplinką. Vienoje aplinkoje toksai garsas, nes to tokia emocinė būklė. Netgi tam pačiam kambarį nuėjus į kitą kampą, vėl visiškai kitaip suskambės, nes gal akustika kitokia. Nu, žodžiu, daug priežasčių. Dabar aš pirmą padainuosiu, gerai, kad pralaužtų ledus gerai. Padainuoti bele ką. Žinot, kada kalba telefonu, galbūt jūs dabar jau šitą kartą galbūt ir nedaro, kol jūs tik tai susirašinėjo. Bet šitas, anksčiau tai taip pat, kalbi telefonu ir vaikai rankose tušinuką ir bele ką piršai, nu tokius klingelius. Arba kada klausotės, kai mokytojas kažką jums pasakoja, kad per biologiją jis man paraštės, nu kažkokios to iš pasąmonės, nesąmonės, ne, kai išėjoja, kas rūpiliukus, kas kryžiukus, kas taip toliau. Šiuo atveju, pradėdamos dainuoti, apie tai maždaug ir galvokit, kad pradeda garsą, tušinukas, ne, vienas taškiukas. Tada jį bele kur vedat. Kas nori tam kvadratukais kokiais ir taip toliau, įsiklausykite į aplinką, kur esate, į akustiką, į savo balsą. Jeigu jisai dreba, tegul,
žinai, kaip namų šeimininkės plauna indus ir kažką. Dainuoja, net nebūtinai būdamos dainininkės. Bet tai yra jų ta sielos daina. Pabandyk. Prisimink vėl, aš per zarbiškų biškutį. Prieš tada dainavusios merginos tiesiog jau reikime dainavo. Ir irgi natūralus žmogiškas dalykas yra, kad ai, nu kaip tas dainavo, tai plako, aš